congrats to the players because victory is victory. But today we didn't execute how was planned, and this is not the way how we need to play. So yeah, like I mentioned, this 21 turnover, we need to control this. But okay, on the end of the day, it's important this point, and we keep going to working. Treneris pradėjo savo komentarą pasveikinamą žaidėjus su pergalė, tačiau sakė, kad tai tikrai nebuvo labai gražios rungtynės. 21 klaida, kamuolio nesaugojimas, tai tikrai bus labai daug darbo pasiruošint kitoms varžyboms. You have thoughts how your team take that victory with 21 turnover? I don't have thoughts. I need to watch the game. Probably we create today from defense, but yeah, I need to watch full game to analyze. We'll analyze and we need to work on this one. Treneris paminėjo, kad tikrai bus daug analizės atliekama dėl šių rungtynių, kad kokybė pagerėtų ir kitose rungtynėse būtų žymiai geriau. Not so much time and now Neptūnas waiting on the 1st on April. Yes, very strong team with big rotation, so yeah, we have to 2 days to prepare and then we go to play in Klaipėda. Tai treneris pamini, kad kitos varžybos bus prieš Neptūną ir labai stipri komanda su didelė rotacija, o komanda bus pasiruošęs kitoms varžyboms. Pirmoje pusėje nesustvarkėm su Mažeikių komandos greituoju puolimu, jie įmetė 14 taškų. O antroje pusėje sakyčiau, kad atkovoti kamuoliai 13 po mūsų krepšių, neatsitvėrėme savo žaidėjų ir prametėme 6 būdas. Iš tikrųjų susiradome gerus metimus, bet jų neįmetėme irgi. Reiks padirbėti. Keletas tokių pastebėjimų, keli geri momentai, keli blogi. Tai pirmiausia, nuo tų blogų, pirmoje pusėje buvo tie keli tokie momentai, kur iš pokrepšio nepataikydavo jūsų žaidėjai. Turit kokį paaiškinimą, čia tie pralaimėjimai įdavę žaidėjams per galvas ar tiesiog atsitiktinumai, nors ten 3 gal situacijos, kur pakankamai viena po kitos? Neturiu komentarų iš tikrųjų iš pokrepšio pramestus, ten užtikrinti 100% taškai, tai neturiu jokių komentarų. Negaliu pasakyti. Ar jeigu ieškot tų pozityvių dalykų, po praėjusių rungtynių minėjote, ten buvo 15 klaidų, 15 perdomų. Šiandien tie skaičiai jau gražesni, 17 perdomų, 11 klaidų. Ar jau esat labiau patenkintas tuo, kaip komanda organizavo žaidimą, nepaisant tų netgi netiklių metimų, kur rezultatų perdomų kiekis galėjo dar didesnis būti? Ne, aš kartuoju komandai, jie nori viską greitai padaryti iš vieno iš dviejų perdavimų. Taip nebūna šiam krepšinį ir su tokia mūsų rotacija mes turim lėtinti žaidimą ir turim ieškoti iki užtikrinto metimo. Tai kaip tik tai kamuolys vaikščiodavo, mes rasdavom tuos laisvus metimus ir kelis pataikėme, kelis nepataikėme. Čia toks krepšinis. Ar jau visiškai pabaigai? Šį sezoną buvo dabar jau 3 rungtynės, kuomet 80 taškų nepraleidot ir iš tų 3 2 paėliui. Ar čia reiškia, kad gynyboje kažkiek komanda dabar bando kompensuoti, kai kas nepavyksta polime, ar galbūt tiesiog varžovas pasirodė prasčiau? Man atrodo, kad patys vaikinai tikrai nenori būti daužomi ir spardomi ir nenori tikrai prasileisti po 100 tų taškų. Tai pagaliau galvoju, gal prisibeldėme jų vidų ir kad viskas prasideda nuo gynybos, ne polimo, to labiau, kad išvykus mūsų taškų rinkėjui, mes turime biškį pakeisti braižą ir sakau, kantrybė ir darbas. Jauniem žaidėjam viskas tik tai prasideda.